Plojamais pasitikėt. Šaunus vyrukai susikūrė 2008 metais mokytojo Algirdo Kasperavičiaus suburti mokiniai. Nubiški nusižiūrėję nuo Eržvilto Bandonijos, jų pavyzdžių užsikrėtę, susibūrė. Dabar šias vadovo pareigas eima ir perima Vilius Marma. Dabar scenai matote, nu suskaičiuokit, kiek tų vyrukų yra, bet jų per visą gyvavimo laikotarpį yra tikrai dvigubai, trigubai ir dešimteriopai daugiau. Jie groja, muzikuoja, puikiai sutaria, veda netgi savanoriškus mokymus šokti. Na bet dabar ne šokių vakaras, bet manau, kad muzikytė bus šauni, nesiskirstom, pasibūnam, paplojam, palinguojam. Paplokit, pasitikit jūsų dėmesio, Vandonė. Thank you.
Nu ir aišku, pasiplokit patys savo šokėjai. Nu, kas gali būti, kokie gali būti dar didesni gyvai. Jeigu įsijūdina, jeigu paliečia muziką, daina paliečia širdį ir jaunų žmonių.